Na, diena tokia keista, banguota ir lyg ir rūpesčių, lyg ir tokių poilsio pratraukėlių. O veiksmo tai užteko tokio organizacinio. Atrodo neįtempta, bet daug teko laukti ir turbūt didžiąją dalį laiko ir nervų suvalgė mūsų kūro išmuitinimas. Tai panašu, kad čia visi naudojasi Dakaru, lygioj vietoje išrašinėja sąskaitas arba turi mokėti nei iš jo, nei iš to labai keistus mokesčius. Tai Vaidas padirbo už bankininką, darė daug pavedimų per šią dieną. Toliau mes organizavom ir vietinę kūro logistiką, tai bent jau šiandien galim pasidžiaugti, kad prieš porą valandų mūsų kūras jau išmuitintas, nuvažiavo viena dalis toliau palei trasą bus išmėtyta, o kitą dalį pasiimsim čia rytoj pačiai pradžiai. O Vaidas dar šiaip įvairių mažų organizacinių, logistinių ir pinigų keitimo dalykų nuveikė. Jo, čia biškai socializmų kvepia, pinigų kapitalo kontrolė tokia egzistuoja, tai čia iš tikrųjų netai paprasta suktis. Ir gerai, kad turim vietinį argentinietį pagalbininką, nes kitaip tai čia būtų sudėtinga. Šiaip tai gerai, nu ką, išsimegom šiandien antrą dieną, tai jau truputį kvapai gavom, jau veidai atsigauna, jau kažkokie spalvai gauna, tai rytoj iš vis bus gerai. Aišku, vyrai kažkiek prie automobilio padirbėjo, ta prasme, tradiciniai statistiniai dalykai, tai yra prasieiti, ar tikrai viskas tvarkoja, patikrino viską, rimtų bėdų nėra. Dar šiokių tokių mažų namų darbų rytdienai esam pasilikę, bet rytinis iššūkis turbūt bus didžiausias, tai yra praeiti administracinę ir techninę komisiją. Vietos laiku turėtumėm startuoti apie kokią 10 valandą, tai tikimės, kad viskas bus gerai. Šiandien pasitikrinom automobilį, turėjom visokių smulkmenų, kuriuos per technikinę komisiją mums dar reikėjo dasidaryti. Ten neveikė signalas, papildomus rūko žibintus teko įsidėti. Tokius smulkmenos, bet užima laiko. O ką mes skaitėme? Ir kuris tinklai tame? Tik tai tada vartotojų reikėtų nejungti. No. Bravo. Yeah, it's a really good target. Really good.